Pagaliau pavyko suderinti filmavimą daržovių ūkė ir šiandien sveikinuosi iš Šakių rajono, o tiksliau iš Martyno Laukaičio ūkio. Sužinosime, kaip yra auginamas daržovės ir kaip prie jų kokybės prisideda naujo kalcito kalkės. Taigi keliavome pasižiūrėti, apie ką tai. Bet prieš tai, jei dar nesubskraibinot mūsų kanalą, būtinai tik kviečiu padaryti, kad nepraleistumėt naujų mūsų reportažų. Smagios peržiūros. Pilno tempo bulviakasis. Rezultatas ženkliai prastesnis už vidutinį, nedžiugina. Koks skirtumas, vis tiek algos didesnis nemokės. To ką dėl tų žmonių padaro ekstra mylę kokią? Čia skaitos gražiai. Viskas puikiai. Investuoti jų iki 30 metų, ne jau? Kada atsipirks tas investicijas? Taip paprastai išsirauna. Kokia čia veislė, mamai pasakysiu, kad augintų? Mes turime autobusų parką. Autobusų parką? Į ekskursijas važiuojat? Čia nuo kalcito kalkės naudoti, ne? Taip, geras kalnas ir kokybės santykis. Iškojom mikšrinio, kad imtų kiek galima daugiau vagų. Kiek šitas ima? Šitas ima 6. Čia daug? Pavyzdžiui, burokėlis, jisai visiškai netoleruoja rūgščios dirvos. Skanaus man. Nu, bet tikrai labai skanus. Kodėl čia žaliai šviečia šviesos? Tai čia atėjom į vietą, kur gali susirgti plaučių uždegimo. Tai kiek skambučių per dieną sulaukit? Daug. Telefonas maždaug apie pietus išsikrauna. O jeigu lyginant su grūtais, tai intensyvumas skiriasi tarp 10 ir 14 kartų. Šiandien dienai rinko, aš manau, kad geriausia matematika gaunasi su kalcito kalkėm. Ir kaip tik dabar akcija yra, tai paskubėkit. Tai Martynai, atvažiuojant, matėm čia traktoriai važinėjęs, neaišku, ko pakrauti, nes aukštas priekabos dideliais ratais ir panašu, kad čia bulvės veža, ne? Taip, pas mus dabar pilnu tempo bulviakasis, ilgą laiką negalėjom normaliai įdėti, nes buvo labai sausa ir grumstai gadindavo bulvės, gavom lietutį, dabar jau galim pilnu tempo. Ir kiek tu bulvių turit kas? Bulvių kasam apie 250 hektarų. Žinau, kad dirbat apie 500 hektarų aplamai ūkį, ar ne? Taip. Ir ką auginat? Dar be bulvių turim burokėlį. Kiek? Burokėlių 300 hektarų. Ir dar turim cukinės su moliugais. Ir čia atvažiavom, čia toks, kaip sakau, miestas, mieste toks fabrikų fabrikas, ūkis kaip didžiulis fabrikas. Tai per kiek laiko tokią fabriką čia pasistatėt? 35 metai. Ką čia darot? Yra sandėlį turbūt, ar ne? Kas čia vyksta? Taip, pas mus viskas apie daržovės. Hmm. Tai realiai principas, jeigu žiūrėt, ką veikia ūkis, tai augina bulvės burokėlius, juos sandėliuoja, visus metus atkraudinėja arba statinėja klientams. Jeigu norėčiau atvažiuoti pas jūs bulvę nusipirkti, tai jokių šansų, nes čia mačiau šlagbaumą ir ne? Nu, būtų sunku, todėl kad pagrindė yra pas mus didmena, dideli kiekiai. Tai, sakykime, mes, jeigu pas norėtum vieną sunkvežimį, jums atvežtumėm. Ai, sunkvežimį. Vienas, galiu nusipirkti sunkvežimį, bulvių, bet ne maišelį. Supratau. Kur realizuojat produkciją Lietuvoj? Prioritetas pas mus yra, aišku, vietinis pirkėjas, sakykime, bet eksportas sudaro apie 60-70%. Oho, daug. Tai kur eksportuojat? Tai pas kaimynus? Visą Europą. O su Lenkais sukonkuruojat? Taip, vežam ir Lenkiją. O kokią produkciją gaminat? Kokybiškai ar brangia, ar... Mūsų prioritetas yra kokybė. Kokybė ir, aišku, mes kainos ir kokybės santykio turim nepamesti taip pat. Kokiam prekybos centre galėčiau įsigyti jūsų bulvių ar kokios nors kitos produkcijos Lietuvoje? Mes dirbam su visais prekybos tinklais, bet daugiausiai mūsų produkcijos galima rasti Lidl ir Rimi prekybos tinkluose. O kalbėjot apie kokybę, tai kaip tą kokybę išgaunat, kur dedat fokusą? Iš tikrųjų, principas, kad pirmiausiai augini produktą tokį, kad galėtum jį duoti savo vaikams. Sakysim, ir jeigu žiūrėt toliau, tai kreipi dėmesį į tręšimą, į augalų apsaugą, naudoji kokybiškas medžiagas, nepažeidinėji technologijos. Reiškia, investuoji į gerą techniką, kuri tą produktą namimo metu nesugadina, kokybiškas saugyklos, kad tą produktą išsaugotum ir taip toliau. O kokie procesai šiandien vyksta pas jūsų laukuose? Tai pagrindė, kas bulvių kasimas, burokėlių kasimas ir kalkinimas. Galim važiuoti pažiūrėti? Žinoma. Matom, krauna kalkės. Ir kodėl kalkina tą dirvožinį? Labai rūkstas? Iš tikrųjų, su kalkėm pas mus įdomi istorija. Mes ilgą laiką nekalkinam dirvų, nes pas mus bendrą vidutinį pH rodydavo kaip ir gerą, artimą
neutraliam. Bet po to stiko tokia istorija, kad pradėjom daryti maniam trešimui tyrimus. Jie darė ne tik tai kalkės, bet ir darė pH-as. Ir tada pastebėjom, kad visas laukas kaip ir geras pH-as ir tik tai kažkokie tai lopai yra su blogu pH. Ir tada suvedėjom tai, kad būdavo, matydavom, kad kai kuriuose laukuose yra kampai arba plotai, kur yra prastesnis daržovių derlius. Ir tada suvedėjom tas dvi dedamasias, kad tai yra greičiausiai susijęs su pH. Ir tada pradėjom kalkinti arba reguliuoti pH, kad būtent tose vietose, kur reikia. Ne tai, kad visą lauką, o tik tai kažkokia tai atskiri klipo vietos, kita dalis ten, kur pH netvartuoja. Tai pagal žemėlapius nustato tą vietą, ne? Taip, nustatom pagal žemėlapius, kalkint pagal žemėlapius dar nemokam, nes mėšlo kratytuvas neišmanus. Bet mačiau parodoje, ką pasėsiu pristatę, kur gali ir pagal kintamą normą tie vesterno kratytuvai barstyti. Tuo metu, kai pirkam, dar neturėjo. Čia nuo kalcito kalkės naudoti, ne? Taip. Kokios frakcijos ir kodėl tokia? Man atrodo, smulkiausia frakcija yra ten nuo 0 iki 3. Ir kai tik dabar akcija yra, tai paskubėkit. Mėlieji ūkininkai, naujasis kalcitas turime jums ypatingą pasiūlymą. Trupintos klintės frakcija nuo 0 iki 3 mm tik 17,93. Šis specialus pasiūlymas galioja nuo rugsėjo 18 dienos iki spalio 20. Kodėl mūsų klientai ūkininkai vertina šią frakciją, nes jos yra tolygesnis paskleidimas ir greitesnis suveikimas. Arba kaip mano kolegė Auša sako, frakcija labiausiai tinkama jauniems ir nekantriems ūkininkams. Produkciją galite atvažiuoti pasiimti patys. Dirbame visą parą, 7.24, arba suorganizuosim mes ir atvešim jums šiandien. Arba rytoj. Mus rasite čia, Akmenės rajone, Menčiuose. Susisiekime ir pasikalbėkime, kaip trupinta klientas atsidurs jūsų laukuose. Paskambinkit Erikai, paskambinkit man ir sužaliuos jūsų laukai. Imam būtent tą frakciją, nes, sakykime, buvo svarstėm imti stambesnę ir kratyti su barstytuvu išmaniu, bet vis tiek, jeigu žiūrėt pagal dirbą, tai vis tiek dirbai reikia tonų, sakysim, ir kad ten bus išmaniau ištrešta, tai tiesiog padidinti savo savikainą, bet už tos pačius pinigus sugebės išpilti daugiau tonų, jeigu naudosi šitą frakciją. O kokią normą barstat šiandien? Priklauso mano lauko, visiškai ten pagal lauką ir dirbam. Agrikono daryti žemėlapį skaičiuoja, kiek yra reikalingas tonažas toje vietoje ir vadovaujasi normą. Yra laukų, kur reikia 20-30 tonų hektarą, yra kur ten tik tai 1-2 tonos. Oho, tai didžiulis skirtumas. O kada barstot kalkės, dažniau pavasarį ar rudenį? Kai turim laiko, leidžia gamtinės sąlygos. Kada produkciją susivežat, kai laiko turit, ar kai jau kalkinti reikia? Ne, tai vis tiek, bet kokiu atveju stengias tam, kad turėti gerą transporto kainą, tai tiesiog pradedi vežtis iš anksto, ieškai pakeleivingo transporto, susivežiai turbūt, nežinau, nuo 2 savaičių iki 1,5 mėnesio prieš kalkinimą ir sandėliuoji kažkur tai netoli lauko ir tada, kai reikia prastai. O kokį nors ekonominį poveikį pajutot, nu, pavyzdžiui, kad mažiau trašų reikia naudoti, ar gausesnis derlius būna naudojant kalkės? Kaip pradėjot naudoti? Tai vienareikšmiškai, nes aišku, čia dar labai priklauso nuo kultūros, nes pavyzdžiui, bulvė, jinai geriau pakenčia rūgščią dirvą. Bet pavyzdžiui, burokėlis, jisai visiškai netoleruoja rūgščios dirvos. Tai sakykime, pavyzdžiui, jau prie 5,5 pH burokėlis sugeba įsisavinti pusę trašų tik tai. Tai tiesiog tie skaičiai labai akivaizdus. Ar esi turėjo problemų kokį nors su kalkėm, kad ten sukibusio, su... Taip, tai jeigu sukimba, tai tiesiog yra daug sunkiau dirbti. O kaip sprendžiat tokį klausimą? Dirbat sunkiau? Tiesiog pagrindinis sprendimo būdas, jeigu vežamės iš anksčiau, tai stengiamės kalkės prisidengti. Kad reiškia, jeigu jinai yra sausesnė, kad negautų daug lietaus, nes mes galvojom, kad būtent drėgmė iššaukia kalkės sukibimą. O kaip intensyviai kalkinat? Nu, pavyzdžiui, vienas ūkininkas sakė, ratu kalkina, ne? Kaip jūs kas metus kalkinat, ar kalkinat tol, kol geras vėl dirvožemis? Mes tik tai mes pagal poreikį. Nes jeigu žiūrėtų mūsų bendras dirvas, jos nėra rūkščios, tai mums to kalkinimo labai didelių tonažų nereikia. Sakykime, nes šitam regione pasisekė, nes dirvos iš esmės nėra rūkščios. Sakysim, ir savo dirbimo technologiją mes jų nerūkštinom. Sakysim, bet esmė yra ta, kad dažniausiai tai yra, vat, kaip sprendžiam lokales lauko problemas. Nu, ir automatiškai tai mūsų derlingumai auga, paskui auga standarto kiekis tonažė, nes kas mums iš tikrųjų, kaip daržininkam, yra labai svarbu ne tai, kad gal didelį tonažą, bet kad būtų
betonažo dar būtų geras standarto procentas bendrose tonuose. Nu, gera kokybė, ta prasme, ne? Taip. Pataisykite, jeigu klystu dabar. Esate steigęs kooperatyvą, čia tiesa, taip, ar ne? Tai per kooperatyvą gal perkat tas kalkės, ar kooperuojatės, ar geresnę kainą gaunat, ar kaip? Ne, tai iš tikrųjų, tas kooperatyvas, jisai duoda tas pagrindinės tokias naudas, kad iš esmės apsijungėmės pradžioj dėl realizacijos dalykų, nes užsienio partneriai nenorėjo dirbti su pavieniais ūkininkais, jiems reikėjo didesnių kiekių. O, sakykime, jeigu žiūrėt, sakykime, tada atsirado papildomas naudos, kur galbūt kartu nusipirki trašas, galbūt nusipirki kalkes ir gauni kažkokią nalaidėlę, kuri yra į kišenę, ne iš kišenės. O naujasis kalcitas lankstus kainams? Žinoma, kad kai gamybininkai visi patiria kaštus ir negali padaryti 50% nuolaidos, bet taip pavyko susidaryti papildomą nalaidėlę. Aha, tai jeigu kas nors norėtų įsigyti nuo kalcito kalkų, rekomenduotume? Taip. Nes tu, jeigu žiūrėt pagrindę, aišku, ten ne dėl nuolaidos, bet jeigu žiūrėt šiandien dienai rinko, aš manau, kad pagal geriausią matematiką gaunasi su, jeigu bandai kalkint su kalcito kalkėm. Ta prasme, ir kaina gera, ir kokybės santykis, produkto geras. Taip, geras kainas ir kokybės santykis. Fantastika, džiugu girdėti. Tai atvažiavim burokėlių lauką, kaip tos burokėlius kasa, labai įdomu, nes tokį kombainą pirmą kartą, aš iš vis matau, kokią istoriją. Reikėjo kombaino, kad važiuotų gerai esant šlapiom sąlygom, ieškojom vikšrinio, kad imtų kiek galima daugiau vagų. O kiek šitas ima? Šitas ima šešias. Čia daug? Burokėliams taip. Kaip tai pradėjom ieškoti, pradžioje ieškojom, kad kas pagamintų. Tai vieni nepagamino, antri, kiti sakė, pagamins galbūt, sakykim, tada radom, reiškia, devėtą Prancūziją ir nusipirkom. O tai nėra pirkti kaip javų kombainų, ten kokį nori išsirinkti ir nusipirkti tiesiog? Ne, tai sakysim, jeigu žiūrėt visą daržinę techniką, tai jinai yra, sakykime, jeigu visą grūdinę, jinai tokia kaip ir masinė gamyba, kad tu galinai parduotuvė ten septyni stovi, taip, šitą arba aną ir perki. O čia viską užsakinėjai pagal specialų užsakymą ir ilgai lauki, daug moki ir tada po, jeigu viskas gerai, po metų turi. Tas, kas jau pagal specialų užsakymą iš karto skamba labai brangiai. Taip, taip ir yra. Tai per kiek toks kombainas planuojate atsipirks? Mes skaičiuojam atsipirkimą 5 metus. O kiek laiko jau dirba? Nu, manau, kad jau artėja prie to laiko, kai jis jau bus atsipirkęs. O kai atidirbs tuos 5 metus, dar dirbsi toliau? Nu, kaip planuojate atsinaujinimą tokias technikos jinai nusidėjo? Ne, jinai praktiškai, iš esmės, iš principo, jų palaikymas kainuoja pakankamai daug. Tai reiškia, kiekvieną žiemą turi padaryti daug darbų, kurie prevenciniai, kad sėkmingai dirbtų ateinantį sezoną. Ir sakysim, bet jeigu tos darbus tvarkingai atlikinėjai, tai limito beveik nėra. Aišku, dažnai nustoja blizgėt, dar kažkas tokio, bet esmės tai nekeičia. Čia kaip su lėktuvu, ne? Tam tikrų intervalų keitė dalis ir varyk savo. Taip, nes mes, sakykime, jeigu žiūrėt, prieš tai turėjom mažesnę vagų skaičiaus kombainą, tai jisai pas mus dirba nuo 2007 ir mes jo neplanuojam atsinaujinti. Tiesiog keiti dylančias dalis ir važiuoji. Apie burokėlius dabar įdomu. Kaip tas burokėlių derlius šiemet? Burokėlių derlius, sakykime, normalus. Dar negalima sakyti top, grevys neperšaktas. Problema burokėliam dažnai kelia šiltas ir ilgas ruduo. Nes, sakykime, jeigu žiūrėti pagal normalų gamtos ciklą, jie turėjo vasarą užaugti. Tada turi ateiti ruduo su šalnomis, kas sustabdo augimą. Augalas pradeda kaupti cukrų tam, kad gerai sandėliuotųsi. Ir tada tai spalį nusėmė. O, sakykime, praeitų metų scenarijum gavosi, kad vasara buvo ne 3, o 4 mėnesių. Jisai nesustojo augti, tada peraugo, o peraugas jisai niekam nereikalingas. Tai šiemet irgi tokie įdomus metai buvo, ne tik, pavyzdžiui, kada galit papasakoti šitą lauką istoriją, kada pasėjot, kaip ir išrėjot, kokie iššūkiai auginant burokėlius, labai įdomu. Tai iš tikrųjų pagrindiniai iššūkiai tai yra šių metų klimato radikalumas, tai sakysim, gal net nešių, čia turbūt paskutinių 5 metų, kad visiškai nebelikė įprastinės lietuviškos vasaros, labai karšta, tada labai daug vandens, po to vėl labai karšta ir sausa, tada vėl daug vandens, toliau vėl karšta, pavasaris ten pradžioje lygtai labai ankstyvas, po to šlapias, tada gaunas jau kaip, kadangi ilgai lyjo ir negalėjom dirbti, gaunas vėlyvas, nebelieka visiškai tokio harmonijos. Stabilus darbo, vis laikas sprendi iššūkis kažkokius degančius klausimus, tai čia tai laistyti, tai gaivinti, tai nuimti ir taip toliau. O turit laistymo sistemas? Taip.
Visuose laukuose? Ne, ne, iš tikrųjų tai dar nepaėgėm visų laukų pasilaistyti, laistam kokį turbūt apie 50%. Aišku, čia turbūt priklausomai nuo metų, kai vandens telkiniai yra arti ar toli. Tada gali palaistyti tinkamai daugiau arba mažiau, bet principas tai, kad dar reikia daug investuoti. Irgi nėra pigus reikalas. Tai nėra pigus reikalas ir tiesiog, nu, jeigu kasmet investuojant, matom, kad po 4-5 metų turėsim pakankamai kiekį laistymo sistemą. Investuojate jau iki 30 metų, ne jau? Kada atsipirks tas investicijas? Va, taip? Mūsų verslas nelabai skiriasi nuo kitų verslų. Tai sakysim, jeigu investuoji į kažkokią tai techniką, tai tikslas būna, kad atsipirkimas būtų apie 5 metus. Jeigu ten, sakykim, kokie nors sandėliai, tai 8 metai, 10 metų. Matėm, išvažiavo priekabą pilną burokėlių. Kiek ten tonų veža? Čia jau labai sudėtingas klausimas. Jeigu tonom, tai lengva, tai yra apie 25-24 tonos. Esmė yra ta, kad daržovė, kai minėjai daržovės, iš vieno hektaro turi išvežti sąlyginai nemažai tonų. Ir jeigu žiūri į ilgą perspektyvą, yra labai svarbu išlaikyti dirvos struktūrą. Sakykime, ir tada spręsdami šitą klausimą, specialiai investavom priekabas, kurios turi didelius ratus ir žemą slėgį. Padangose tam, kad spaudimas dirbo paviršių būtų mažas. Tas didelis ratas jisai padeda tais atvejais, kai būna šlapias ruduo. Sakykime, nes maži ratai jie nustoja suktis, jie klimsta, o didelis ratas jis visiek važiuoja. Bet jeigu purva, pavyzdžiui, ant kelių išnešat, kaip tada? Purvas, tai sakykime, jeigu asfaltas, tai yra lengvas klausimas, tai šluota ir nušluoji. Jeigu žvirkelis, tai tada sunkiau yra spręsti. Tai gaunasi, kad prineši nemažai molio, kurį sukario kažkaip turi tvarkytis. O kiek toliausiai nuo tolio laukai nuo jūsų bazės, nuo sandėliuoja ten, kur buvom? Pagrindinis laukų masyvas yra apie turbūt 4-7 km. Šiuo metu turim ir toliau nutolusių laukų. Jeigu darant tvarkingą sijomainą, neužtenka apsikeitimų fondą. Tu gali duot paragauti? Gali duot paragauti. Taip paprastai išsirauna. Taip. Sakėt, negalit kaist burokėlių, nes per sausą, bet vat paimant pukštį ir ištraukit. Ne per sausą, per karštą. Nes reiškia, burokėlis jisai naėmus turi būti vėsiai, nes jeigu jis bus šiltai, tai jis tiesiog žiūsta, vysta ir... Tikrųjų, burokėliai labai patobulėjo per ten paskutinis, turbūt 20-30 metų. Anksčiau būdavo iš vaikystės tai, kad tas burokėlis yra kažkoks neskanus daiktas, kurį sunku praryti. Tai dabar burokėlį gali valgyti kaip... Kaip morka. Skanaus man. Grinai kaip morka. Realiai, kokia čia veislė, mamai pasakysiu, kad augintų? Ronda. Nu, bet tikrai labai skanus. Mėgsta lietuviai burokėlis tokius, ne? Taip. Kur tokių burokėlių galim įsigyti? Prekybos centruose. Kuriuose? Lidlas, Rimi. Tai va, jeigu norit skanių burokėlių, gerbiami žiūrovai, pirkit Lidlė ir Rimi. Atvažiuoja traktorius pažymėtas numeris 1, ką tai reiškia? Nes yra, kai daug vienodų traktorių, tiesiog visi vienodi ir negali atskirt, kuriam padarė aptarnavimą, kuriam padarė remontą, kuriam nepadarė, arba kam jisai priskirtas ir taip toliau. Yra numeris 1 ir kur tas numeris baigės? Man atrodo, šiuo metu 11 yra. Koks traktorių galingumo diapazonas yra? Visi mūsų traktoriai vienodi. Jie būna tarp 185 ir 200 arklio galių. O kodėl visi vienos spalvos? Paprasčiau dirbti. Vienas servisas, vienas dalis, vienodi filtrai. Mums dažnikystė yra labai svarbu dubliai, siauri dubliai. Nu, visas inventorius tinka visiems traktoriam. Vienam sugedus gali lengvai pakeisti. Kitas dalykas, kad prikabinimai padargo žarnų ilgiai hidraulinių, kardanų, viskas tinka. Plius operatoriam paprasta, nes visus yra viskas taip pat. O operatoriam priskiria techniką? Ar būtinai. Būtinai, aišku, pagal poreikį, jeigu būna ilgesnė darbo diena, keičiasi, bet visą laiką už traktorių atsakingas yra vienas žmogus. Geriau tai, nes technika labai prižiūrima. Taip, nes tai žino, kad kas, kaip, su kuo. Jeigu kitas gerai žino netvarkinga, kartą pats aprašė vėliau, kodėl pas mane kabina nešvari arba kodėl vedrosis skylės. Ar kodėl kūro nėra, ne? Arba kodėl kūro nėra. Tokie kooperatoriai dirba ūkį? Apie 20. O aplamai žmonių? Bendrai virš 150. Oho, čia buvom, kai fabrike matėm daug, labai rankinio darbo turbūt, ne? Čia jau daržovė specifika, tas, kaip sakyt, saldainis, kad daug reikia rankų darbo. Mačiau net autobusiuką, kad turit keleivinę, ne? Tai čia vežiuojat darbuotojus autobusiuką, ar čia kaip tik? Mes turim visą autobusų parką. Autobusų parką?
Taip, man atrodo, ūkis šiuo metu, nesimenu skaičius, galbūt 14 autobusų. Kokio dydžio, kiek ten žmonių talpina? Nuo 9 iki 35. Į ekskursijas važiuojat? Ne, tiesiog susirenkam kolektyvą ir grąžinam namo. O iš kur tie darbuotojai atkeliauja? 60 km spindulį. Oho, 60 km spindulį. Tai mes esam čia kur, prie Šakių kažkur, ne? Tai... Mes randamės tarp Kauno ir Šakių, tai tolimiausi darbuotojai bus Kaunas, Jurbarkas, Kudirkos naumestis. Dalis žmonių dirba su technika, dalis kitais įrengimais, tada ir aišku daug rankinio darbo, nes ta kiekvieną daržovę prieš atiduodant klientui, tai ją turi pačiupinėti. Visi darbuotojai lietuviai? Turim keletą į kitą taučių. Sunku jums čia susirasti žmonių dirbti? Tas ūkis nesirado vakar. Truputėlį, po vieną žmogų, po du, bet aš sakyčiau, kad jeigu žiūrėt, kas liečia kolektyvą, tai kolektyvą susiformuo turbūt viena iš sunkiausių užduočių. O didelė kaita žmonių? Aš manau, kad pagrindinis brandalys nesikeičia arba keičiasi mažai. Aišku, kažkoks procentas yra tų pastovių migruojančių. Yra sezoniškumas darbams? Taip, ir kaip ir sam žemės ūkį labai, labai stiprus. Nes, sakykime, jeigu žiūrėt pavasarį arba rudenį, tai gaunasi, kad tau visą laiką trūksta žmonių, trūksta technikos, nesvarbu, kiek jos beturėtum. O kai baigėsi darbymetis, tada gaunasi, kad tiesiog jau turi per daug rankų darbų ir turi galvot, ką jiems duoti veikti. Ir tada išleidžiate atostogų? Ar kaip? Dalis išeina atostogų, dalis, sakykime, prie remonto technikos, tada bandom kažkokius vykdyti vandens rezervaro kasimo darbus, kur irgi užpildo nišas tarp darbymečių. Kuom skiriasi daržovių verslas nuo grūdininkų verslo, pavyzdžiui, kur grūdus tėvus augina, ar ne? Nu ką, pagrindinis turbūt skirtumas tai yra daug daugiau darbo, daugiau investicijų. Sakysim, reiškia, jeigu žiūrėt, grūdininkas jisai nusivalęs techniką, pasisėjęs, jisai gali ilgesnį laiką atostogauti. Aš pats galiu birželio mėnesį atostogauti, nes jau būna viskas kaip ir realizuota ir pasėta. Toks būna pats tuščiausias periodas, o visi metai būna jie įtempti be kažkokių tai tarpų. O kokiais padargais galėtumėt su grūdininkais pasidalinti? Tokia priekaba grūdam vežti netiktų? Puikiausiai. Tik tai galbūt grūdininkas neinvestuotų į priekabą tiek daug. Esam bulvių lauke, noriu papasakoti, kaip tas bulves sekė su žauginčiame. Dejopai. Aiškia, buvo tie laukai, kur buvo nelaistyti, tai rezultatas ženkliai prastesnis už vidutinį, nedžiugina. Bet ten, kur laistymo sistemos pasiekė, viskas normaliai. Kiek esat vidutiniškai tonų iš hektaro? Tai mūsų siekimybė vėlyvų arba vidutinių daržovių turėti 65 tonas iš hektaro. Tikslas, kad kombainas į dieną lukas apie 10 hektarų. Kuom šitas bulvekas skiriasi nuo kaime, kur būdavo talkas, ne, kur susirenka visas kaimas ir kasa bulvės? Pagrindinis skiriamasis brožas tai strenas neskauda. Tai nieko jau bendro nebelikė apart bulvės. Sakykime, iš principo tai ūkininkavimo pradžioje, aišku, buvo tikrai daug to rankinio darbo, bet, sakykime, pasižiūri dabar, tai tiesiog tas bulvės jau ten ne po vieną bulvytę eina į aeruodą, ten tekas srautas. Ir tai automatiškai našumai, technika, kokybė, tam visiškai nepalyginami dalykai. Aš irgi vat, pirmą kartą tokį kombainą matau, čia irgi yra išskirtinis užsakymas. Taip. Ar sunku surasti operatorių tokiam kombainui, arba šitam, arba ten, kur kitas dirba? Gerą operatorių yra nepaprastai sunku surasti. Jeigu klaustų, kas vertingiausia pas mane ūkė, tai aš pasakyčiau, kad mūsų kolektyvas. Žmonės. Žmonės, nes kombainas gali būti koks nori, prabangus, prie to vyruko, kuris su kabaranka, jisai yra... Metalo krūva. Sveikintinas požiūris. Jūs sakot, brangiausi žmonės, o ką dėl tų žmonių padaro ekstra mylę kokią? Čia gal nebūt nemylė esmė. Esmė tarna, kad vis tiek bet kokiu atveju įsikūręs ūkis negali iš karto sukurti labai gerų sąlygų, duoti labai geros technikos. Tiesiog tai yra toksai nuolatinis procesas. Investuoji į techniką, kad jinai būtų efektyvesnė, investuoji į operatoriaus darbo vietą, kad jinai būtų kokybiškesnė, komfortiškesnė, sakykime, patogiau jam būtų dirbti. Tu turi išlaikyti balansą, turėsi kažkokią tai augimo perspektyvą ilgą laiką. Mes, pavyzdžiui, esam filmavę, kur atvežė naują techniką į ūkį ir operatorių klausė, sakau, nu ar kaip, ar džiaugiatės naują techniką, sako, koks skirtumas, vis tiek algos didesnis nemokės. Tai panašu, kad ne technika motyvuoja, nu kai kurio žmonės su pinigai. Aš manau, kad čia nuo žmogaus priklauso, bet aš manau, kad yra visos dedamosios svarbu. Jeigu tu mokėsi žmogui labai daug, bet jį sodinsi į seną sulūžusi MTZ arba DT, tai jokia ilga jo nemotyvuos, nesakys, nu, mano sveikata yra brangiau. Tai dėl to bet kokiu atveju priklauso nuo žmogaus.
Tai kokią veislę čia auginat? Kokias bulvės populiariausias Lietuvoje arba kokias geriausia auga? Idealios bulvės geriausia augančias nėra, nes reiškia, kiekviena bulvių veislė jinai yra gerai kažkuriam regionui, kažkuriam klientui, kažkuriam ūkininkui, jo technologijai ir taip toliau. Dėl to veislių iš tikrųjų yra labai daug. Lietuvoje yra įprasta, kad bulvė ir taškas. Bet jeigu pasižiūrėtume į seną gerą Europą, tai pamatytumėm, kad bulvių veislių ten yra tūkstančiais. Tūkstančiais yra gera bulvė košiai, gera bulvė bulvytėm free, gera bulvė čipsams, gera bulvė cepelinams mišrainiai ir taip toliau. Tai dėl to tos vienos pačiosios nu, negali būti. Dėl to kiekvienas ūkininkas renkasi pagal save, pagal savo rinką, pagal savo klientus. O žemė turi įtakos? Žinoma. Tai bet kokiu atveju bulvę reikia auginti šiek tiek galbūt lengvesnėje žemėje. Ir tai būt pagrindinė dėdamoji, tai turi sugebėti pasilaistyti. Kokia populiariausia veislė pas jūsų ūkį, pavyzdžiui? Vėl sunku atsakyti klausimą. Sakysim, jeigu iš ankstyvų, tai turbūt šiais metais geriausiai save parodė Parol. Jeigu žiūrėti iš vidutinio, turbūt Burvina galą, jeigu iš vėlyvų, tai turbūt Saraja ir Melody. O kokie iššūkiai man derlių yra? Pagrindinis dalykas tai yra spėti prisitaikyti prie gamtos, nes, nu, sakykim, prieš tai buvo iššūkis bulvės kasti dėl to, kad buvo labai sausa ir dirboje susidarė grumstai, staužydavo bulvę kasimo metu. Tada reikėjo arba dirvas laistyti prieš kasimą, arba laukti lietaus. Sakykime, tada vėl didelis pavojus yra lietus, nes, sakykime, jeigu dar prasidėtų daug lietaus, tiesiog ta bulvinai būtų nebesausa, aplipusi žemė, kuri keltų daug problemų sandėliuose. Ir kitas vienas iš tų didesnių iššūkių yra tai, kad paimti dirvą ir surinkti tą bulvę, kiek įmanoma padarius mažiau mechaninių pažeidimų. Jau yra praėję tie laikai, kai klientas pirkdavo tik tai bulvę, pasakysim, ta bulvė turi būti tikrai geros kokybės ir labai svarbu, kad jis būtų mechaniškai nepažeista, neįbrėžta, nesudaužyta ir turėtų gražią ne tik išorę, bet ir perpjovus viduje. Perpjausit mums bulvę? Žinoma, papildom. Bulvė, kaip perpjovinė, yra svarbu, kad nebūtų sudaužyti kraštai, neturėtų kažkokių patamsėjimų ir būtų graži geltona mėsa. Čia skaitos gražiai? Viskas puikiai. Bet dar ją reikia iškasti, nuvežti į sandėlį, sukalibruoti ir padėti švelniai į konteinerį. Ir tada rezultatą tikrinti reikia tada. Tai važiuojam gal pažiūrėti į sandėlį, kaip ten vyksta procesai? Važiuojam. Esam daržovių sandėliai per brūkštelį šaldytuvę. Čia kaip šachmatų lenta, ar ne? Taip, reikia žaisti, galima ten šokinėti ant vienos kojos, skonio reikalas. Iš tikrųjų, čia yra sužymėtos konteinerio vietas ir kai krauna šaldytuvą, turi konteinerį pastatyti labai tiksliai šitą vietą, tam, kad tarp visų konteinerių liktų tarpeliai ir teisingai cirkuliuotų oras. Ir sakysim, tą konteinerį kraunasi vienas ant kito, šešis aukštus. Tai aukštis gaunasi apie 7,20 m ir ta visa patalpa užsipildo pilnai. Ir jeigu žiūrėt vat, tos didelės duris, tai yra skirtas tam, kad kai autokrautuvas krauna ir traukiasi atgal, jis galėtų viską užkrauti iki pat durų. Ir tada kiekvienas kvadratinis metras būna panaudotas, nelieka tuščių vietų. Ir kokia čia temperatūra būna ir ką čia laikot? Tai laikom arba bulvės, arba burokėlis. O kartu negali laikyti? Ne, skirtingi temperatūriniai ir drėgmės režimai. Kokioje temperatūroje laikot, pavyzdžiui, burokėlis ir kokioje bulvės? Burokėliai mėgsta vėsiau ir labai drėgnai, o bulvėm reikia plus 4 į viršų ir kad drėgmė neviršytų 93. Kiek čia gali tonų sukrauti, pavyzdžiui? Viena kamera tilpa 1200-1400 tonų. Derlius susivežat ir galit laikyti iki pavasario, ne? Taip. Tai principiai yra visas ūkininko darbas, kad jis turi derliaus naimo metu viską nusikasti ir sukrauti saugyklas. O sakysim, visų metų bėgiai iki naujo derliaus susima iš saugyklų, rušiuoja, pakuoja, daro prekinį paruošimą ir pristato klientam. O jūs galit sufasuoti, nežinau, 10 kg maišelius? Taip, galima. Kilogramas 2, 5, 10, 20 toną. Čia galit patys viską padaryti? Taip. Oho. Tai realiai viską prekybos centras paduodat, va taip. Taip. Fantastika. Mes atėjom į pirminį rušiavimo vietą, kur daržovės atvažiuoja iš laukų su priekabom ir tada atskiria žemės, mažesnė frakcija, didesnė frakcija ir jau tada
frakcionuotas važiuoja į sandėlius. Jeigu žiūrėt, šiuo metu tai yra iš smulkios frakcijos skirinėjami grumstai. Nes kadangi šiemet buvo namimo metu labai sausa, tai pirmo leidimo metu nepavyko to padaryti. Ir čia matom tokie kalnai dėžių stovi. Čia į tas dėžės kraunat bulves ir su tom dėžėm vežat sandėlio, ne? Taip, visas daržovės tas mus sandėliuojamas konteineris. Į vieną konteinerį telpa apie porą tonų daržovių. Jos kraunamos į konteinerius ir vežamos saugams saugomai. O čia rušiuoja tik tai bulves ar taip ir burokėlius? Ir burokėlius taip pat. Jeigu pasižiūrėti, kas į papuolą į dėžę, tai matosi, kad nėra grumstų. Bulves švarios, reiškia, jos sandėliuosis gerai ir galima įdėti sandėlius. Randamės šaldytuvę, kur jau kraunamas derlius ilgam saugojimui. Ir jau jaučiat, kad vėsų aušinamas daržovės. Kodėl čia žaliai šviečia šviesos? Šviesa žalia reikalinga dėl bulvių, nes reiškia, jei bulvė normaliai nuo šviesos susidaro žalią spalvą ir bulvė tampa nuodinga. Ir tam, kad jinai nepažaliuotų, reikalinga žalia šviesa. Kokia čia temperatūra? Manau, kad tarpinė temperatūra kokia 10 laipsnių. O turi būti normaliai kiau? Jo, paskui turėsi net toliau žemėti. Kokia dydžio čia teritorija ir kiek pastatuose kvadratų yra? Jeigu žiūrėt konkrečiai gamybinės bazės teritoriją, tai apie 14 hektarų. Kiek žingsnių per dieną čia padarot? Normali diena 12-13 tūkstančių žingsnių. Oho. Kartais diskutuojam su kolektyvu, kad reikia išduoti darbinius paspirtukus. Elektrinis? Negerai. Na, reikia trupčiuką įdėti. Įdėti, teisingai. Norite atspėsiu, kas čia yra? Atspėk. Čia yra bulvių fasavimo mašina. Tam tikra prasme tu teisus. Ir mes randamės priekinio paruošimo cieke, kur daržovės būna arba nuplaunamos, arba nuvalomos šepečiais. Tada inspekcija ir tada suskirstimas pagal kalibrus. Ir koks našumas šito atsilinėjo? Kažkur taip 15 tonų į valandą gali paruošti produkcijos. O čia gerai ar blogai? Šiaip ilgą laiką buvo gerai, bet dabar jau išaugom tos marškinius, jau reiktų daugiau. Būna čia graužikų problema. Tai jinai yra pastoviai, tiesiog samdom kompaniją, kuri pastoviai dėlioja jaukus ir vaikosi peliukus ir pelytes, kad jau čia nebūtų. Kas čia per mašina? Čia turim paletizatorių. Jo tikslas yra gražiai sukrauti maišus ant paletės ir ją apiniot. Ir tada ant to kelio pastato 5 ar 6 paletės, kurios būna jau paruoštos, tik tai reikia nuvežinėti. Tai čia atėjom į vietą, kur gali susirgti plaučių uždegimo. Taip, čia, kaip sakyt, jeigu nori atsivėsinti. Išeina dažnai čia atsivėsinti? Nu, atsivėsinti, ne. Tiesiog dažniausiai išeina, kai skauda galvą dėl ko nors. Jeigu iš principo, tai esam gatavos produkcijos sandėlį, kur, reiškia, supakuota paruošta produkcija būna laikinai sukrauta prieš atkrovimą. Ir po to jinai per rampas keliauja pas klientą. Bet čia daug netelpa, ar ne? Čia nuolatinis procesas. Per vieną galą skrovinėja, per kitą pakrovinėja. Ai, čia kur laukia, matėm, kur rampa yra, kur fūras atvažiuoja, ir čia kur žiūrėjom, sufasuoja. Taip. Ir čia paduoda į fūras. Kiek išveža per parą maždaug produkcijos čia? Aš manau, kad 15-20 mašinų per dieną. Koks jūsų prekės ženklas? Suvalkijos daržovės. Tai prekybos centre, kur matysim suvalkijos daržovės, tai čia bus jūsų produktai. Atvykęs čia. Tai kviečiam žiūrovus įsigyti, vertinti ir parašyti komentarus, ar skanios daržovės ar ne. Buvom laukuose, pasižiūrėjom, kaip procesai vyksta sandėliuose, visur. Ir grįžom čia paskutinį tašką mūsų šiandienos, tai ofisą. Daug čia laiko praleidžiat. Kai jau ūkininkaut, man labiausiai patiko dirbti laukuose. Gyvenimo įdomybė tai tame, kad dabar daugiausiai laiko praleidžiu ofise, nes kol viską suderini, suskambini, sužiūri, pasižiūri, kad laukams liko nebedaug. Aha, ir mes šiandien, vat, kiek važinėjomės, visur kiek buvom, jums telefonas netyla. Tai kiek skambučių per dieną sulaukit? Daug. Telefonas maždaug apie pietus išsikraunam. Tai kaip normaliai atrodo jūsų darbo diena? Kaip jinai prasideda ir kada baigėsi? O, iš tikrųjų, startas darbe būna apie 7 valandą. Susižiūri, susidėlioji darbus, kas ką veiks, kai klausyvai degantis. Sakysim, tada eini prie kažkokių spręstam tiekimo ar organizacinių klausimų.
vidutiniškai kas 7 valandą vakaro jau suki link namų. Ir čia būna nuo pirmadienio iki penktadienio ir savaitgalis laisvas, ar būna ir darbymečių? Taip, per darbymečių savaitgalis būna, kaip sakyti, aišku, stengiasi kažkiek laiko skirti šeimai, bet ne visą laiką to išeina. Ką patartumėt vat, mūsų žiūrovom, kas namie augina bulves, kokius 3 patarimus, kaip sėkmingai užauginti arba bulves, arba burokėlis? Na, jeigu kalbėti apie bulves, tai iš tikrųjų reikia turbūt namie auginti ankstyvas veislės, anksti arba bent jau vidutinės. Geriausiai pasidaigint prieš sadinant į dirvą, kad spėtų bulvė užaugti prieš ateinant marui. Ir turėtum pakankamai didelę bulvę. O burokėlis kaip sėkmingai užauginti? Burokėliai namuose auga patys. Tik tai, sakykime, galbūt pasimt gerą sėklą, kad būtų hibridas ir tada bus ir skonis ir išvaizda. Tai kaip mes galim rezimuoti mūsų dieną? Bulvės auginti ir burokėlius yra visai faina, neatrodo? Taip, žinot, ko nori. Jeigu nori ramiai, mažai darbo, tai čia ne apie daržovės. Čia bus ir daug darbo rankų, daug žmonių, darbas ištisus metus. Sakysim, bet iš to neliūdina. Neliūdina. Jūs kažkaip lyginot, kad lyginant su grūdininkais, ne, čia 10 kartų daugiau rankų darbo? Jo, jeigu lyginant su grūdais, tai intensyvumas skiriasi tarp 10 ir 14 kartų. Rimta. Numatėm, telefonas netylo, žmonių pilna, čia viskas juda atsargiai, tik spėk trauktis, kad nenutrenktų kas nors, tai yra reikalų. Nu ir pabaigai, jeigu turėtumėt milijoną, kurį išleistumėt? Kur ūkininkas gali daugiau išleisti? Technikai. Technikai. Raudonai technikai, ne? Nu, turbūt svarbu, kas būtų geras kainos rūkyvės santykis ir patikimas tikėjas. Tai ką, ačiū Jums skirtą dieną, ačiū žiūrovom, kad žiūrėjot ir iki.